Valdas Argutis. Sveikas, Algi. Labas. Pailsėjęs Valdas, patekęs į Seimą, paginės paprastą darbo liaudį dabar prie lovio. Tai taip, žinom, vėkas apie jo, truputį gailėšė. Truputį vėluojam, bet, na, aš manau, patronai tą supranta ir mes atsiprašėm, kad truputį vėluojam. Tai šiandien tema yra viena svarbiausių lietuvių, karai su Maskva. Taip, taip, karai su Maskva. Iš tikrųjų, šita tema yra, kaip ir žinoma, bet jinai kažkokia labai toli yra. Ir tos tie vietovardžiai, kur viskas vyksta kažkokiu neiškioj, ten kosminiai erdvėj, tarsi mūsų tai neliečia, ir tie valdovai mūsų tokie nelabai žinomi, aš taip pastebėjau, kad nu, patiems žmonėm labai sunku jo suvokti, ir jų daug yra, ten viens po kito, reiškia, tai kaip ten. Tai va, bet reikia apie juos kalbėti, nes šiandien mes daug ką turim panašaus, kaip tose karose. Aš buvau didžiai nustebęs, kada Latvijos karo akademijoje, mano toks geras bičiulis, reiškia, istorikas, jisai ten toks pasiūlė, reiškia, tyrinėti Lietuvos, Maskvos karus kaip pirmą hibridinį karą. Mhm. Iš karto apie kurį mes amžių šnekam? Mes kalbame 15 amžiaus pabaigą, 16 amžiaus, na, pirmą pusę. Mhm. Jeigu jau čia mums labai geraisis, tai gal ir Livonijos karą kažkiek pasieksim, nors tai galbūt ir truputėlį atskiras dalykas. Tikrai. Jo, nebent jo tą pradinį laikotarpį, kuris buvo suvokiamas kaip vieningas. Na ir aš manau, mes šiandien galėsim pakalbėti ne tik apie tos karus, bet ir kaip tai keitė mūsų kariuomenę, mūsų valstybės gynybinės visas sistemas. Nes kartais mes matom tos lygus atsietus, nors jie iš tikrųjų nu, tiesiogiai susiję. Jeigu viskas gerai, nieks nieko nekeičia, gyvena po senovėje. O jeigu jau uodega prispaudžia, jeigu jau blogai, nu, tai tada reikalai kažkaip tai juda į priekį. Tai va, tai čia yra tokia tema ir jinai yra glaudžiai susijusi su dar viena tema, kuri yra, na, tarsi atskira, tai yra lietuvių-lenkų santykiai. Nes tie dalykai turėjo tiesioginį ryšį, tiesioginę priklausomybę ir tiesioginės pasekmes. Tai va, nu, tai nežinau, mes čia kažkada kalbėjom apie tą Maskvos iškilimą, tai ta Maskva, kaip sakant, nieko labai tokio didelio nebuvo. 15 amžiaus viduryje buvo krečiama įvairiausių krizių ir iš esmės buvo sudaryta iš daug įvairių valdų, kurios tarpusai buvo susietos daugiau autoriteto negu jėgos principų. Nu, tai ten tėvas duodavo valdovas, aiškiasi, Maskvos didysis kunigaištis savo, ten tas žemės išdalindavo sunum, pavyzdžiui. Nu, ir ten tokios, vat, keistos tokios, tos valdelės tokios. Tarp kitko, reikia pasakyti, kad buvusios Kijevo Rusios teritorijoje daug buvo tokių mažų, savarankiškų arba pusiau priklausomų valdų, kur viešpatodavo kažkoks tai valdančiosios dinastijos ir Rikovičių arba Rikaičių dinastijos koks tai kunigaikštis. Nu, ir jis ten gyveno. Turbūt ir šviesiausias Novgorodas būtų. Tai Novgorodas, tai čia jau yra sudėtingesnė sistema, gerokai sudėtingesnė, nors apie tai irgi reikia kalbėti. Novgorodas buvo šviesus labai, ten buvo nebarbariškas. Tai yra Pirklių Respublika. Pirklių Respublika tai yra tokia vieta, nu, panašu į Niderlandus. Gerai, nenukrypkim. Iš esmės, jo. Bet, nu, teks mums ir apie tai kalbėti, kadangi, reiškiasi, tai yra labai sudėtinė svarbi mūsų ir Maskvos santykių tokia dalis. Ir esminiai pokyčiai vyksta tada, kada Ivanas III. Jisai, reiškia, imasi priemonių sustiprinti savo valdžią ganėtinai drastiškais būdais, eliminuodamas savo brolius, atimnėdamas jų žemės, ten vieną net užmušė, pats tarp kitko prisipažino prieš mirtį, kad negerai padarė. Nekrašus žiūrėjau. Bet jisai, reiškia, sugebėjo tą tokį brandolį suformuoti ir dar ką jam pavyko padaryti, tai pavyko susimti su Paleologų dinastija ir sukurti dvigalvę realį, reiškia, bizantišką ir tą Trečiosios Romos idėją, kuri būtų kaip ir, nu, tegul būna, reiškia, ir gaila. Bet blogiausia, kad, reiškia, tas titulas, reiškia, kad jis yra visų Rusijų valdovas. Valstytėl visėje Rusi. Va tas jau buvo labai mums negerai, kadangi Lietuvos didžioji kunigaikštystė buvogi, na, daug tautų ten vidui, bet jau tų rusienų, tai daug buvo pas mus. Čia ir buvo esminis momentas, kai jie pasiskelbė, kad jie, iš esmės, paskelbė karą visom žemėm, kur yra rusienų. Nu jo, jie tiesiog pareiškė tam tikras teises, kurias labai stipriai rėmė, sakykim, stačiatikių patriarchas. Čia vat labai svarbus ryšys tarp valdovo ir to patriarcho, reiškia, jie sukūrė tokį legitimumą visiems šitiem karam. Ir net jeigu užsienio šalis to niekaip nepriima, na, Lietuva, aišku, kad nepriima šitų su titulų ir kitų dalykų, bet vis tiek, reiškia,
jau bent savus galima motivuoti, kad kariavim už kažkokį šventą reikalą, ne už mano kaip valdovo žemį išplėtimą, bet, reiškia, už kažkokius tai aukštesnius idealus. Tai čia, tarp kitko, Rusijos, nu, būdingas dalykas ir po šiai dieną. Vainas viščienoje. Vainas viščienoje, nu, ir šiaip jau ten, reiškia, tarsi iš dievo tas išpatavimas rusienų pasaulyje. Bet problema buvo tame, kad tuo metu, kada vyko šitie procesai, mūsų valstybės interesai gulėjo kažkur tai visai kitam, kitoj pusėj. Čekijos, Vengrijos sostai, nu, apie Kazimirą mesgi kalbėjom praeitą kartą. Ir dar ten žaidžia labai didelį vaidmenį, atlieka didelį vaidmenį Krymo totoriai, kurie ten veikia, reiškia, jie sustiprėja tuo metu, nors suskyla ta visa jų orda, jau į atskiras dalis, negrįžtamai suskyla. Ten skylinė dabar anksčiau, bet vėl kažkas ten suvienydavo, dabar jau nesuvienė, bet įsigali Krymo totorių gyrėjų dinastija, kuri jau kaip ir įgauna tokį stabilų pobūdį, reiškia, jau jie kaip pastovi veikianti jėga. Jie labai greit dar susiję save su Turkija, pasidaro ten vasalais, tai dar sunkiau su jais ten turėti reikalų. Tai mūsų tie kaimynai, kol mes užsiemėm, sakykime, centrinės Europos reikalais, arba centrinės rytų Europos reikalais, gerokai pažengė į priekį ir jau pabaigoji 15 amžiaus jau mes turime labai rimtų problemų, nes tos ta Maskva ir totoriai gerokai sustiprėja. Tai va čia yra toks procesas, kuris buvo nesuvaldytas tuo metu, kada reikėjo jį suvaldyti. Juk buvo galima, ten tos nedraugiškos gišalis, tie totoriai su maskvėnais, buvo galima ten paskatinti jų vidinį konfliktą ir padėti tam, kuris yra silpnesnis, reiškia, palaikant kažkokį, bet ten mes buvom pasyvus. Na ir iš tikrųjų jau į pabaigą 15 amžiaus jau turėjom labai didelių problemų su maskvėnais, tuo labiau, kad jie suvalgė tokią buferinę zoną. Nes egzistavo tokios kunigaikštystės, kurios būdavo Lietuvos draugai. Na visų pirma, Tverės kunigaikštystė. Čia tradicinis mūsų būdas. Iškia, mes remiam Tverės Maskvos karą, daugiausiai rimdami Tverę. Nu ir Tverė be mūsų negali labai ten atsispirti Maskvai ir tokiu būdu palaikoma kažkokia tai pusiausvyra, nekalbant jau apie tą karinę naudą, už tai, kad mūsų kariuomenė neturėjo aprūpinimo tokiu būdu. Nes visi galvoja, kad jeigu kariuomenė žygioja į Maskvą, tai čia ta 1000 km ir eina be maisto, reiškia, ne. Buvo tos visos pylis ten į rytus toli buvo, paskui jau tai visai šalia atverė, pasirūpindavo tais reikalais. Taip mūsų kariuomenė Maskvoje atsidurdavo. Tai nei ten Napoleonas, nei Karolis XII tokios logistikos neturėjo, reiškia. Tai nesprešyta. Na, kaliavo. Nu, o jiem irgi gerai, nes mes jau neužvaldydavom. Tverė likdavo nepriklausomą, reiškia. Žaisdavom tam tikrą tradicinį lietuvišką tokį žaidimą, reiškia, kad mes svetimo nesigviešiam, bet už teisybę pakariausim, savo žemės ginsim. Aš šitoje vietoje norėčiau pasakyti, kad jeigu kas nors pasipiktino neva žargonų kaliavą, tai jūsų žiniai, tai jidiš, man atrodo, ar hebra, jidiš, man atrodo. Halef yra pienas. Ir kaip atsirado savoka haliava, labai paprastai, kai žydams būdavo šabas ir jie negalėdavo melžti karvių, jie atiduodavo karvės melžti mums, gojams. Ir mes galėdavom pieną pasiimti. Ir taip pasirado haliava, nemokamas pienas. Tesk. Supratau. Tai va. Na ir šita tradicinė mūsų sistema kaip tik ir buvo išmontuota 15 amžiaus pabaigoje. Tiesiog Maskva uždėjo ranką ant visų tų reikalų. Po truputį, ne iš karto, reiškiasi, nevyko ten viskas taip labai paprastai, bet įsigali ypatingai mūsų buferiniai zonai. Na, o tos buferinės zonos esminiai miestai yra Pskovas ir Novgorodas, kurie buvo, na, ypatingai Novgorodas, kuris yra tokia pirklių respublika, sakau, mūsų Niderlandai, jeigu taip galima pasakyti. Tai miestas, kuriame yra vokiečių priemestis, tenai, nu, kaip Vilniuje, kad yra, reiškia, toks prekybinis miestas, kuris realiai valdė visą šiaurinę Rusijos dalį iki pat šito Arkties vandenyno. Ir iš esmės užsiėmė ten tos visos teritorijos, ten žvėrelių medžioklė, reiškia, ten brangus kailiai ir vaškas ir ten kitos tos miško prekės vadinamos. Ir vienu žodžiu, ir Maskva uždėjo letinant šito reikalo. Ir mes nieko nepadarėm, mes nesureagavom, mes nepadarėm baudžiamo žygio, mes neparėmėm, nors buvo prašymai.